Paramos akciją pristato Senukai. Visada išsirinksi. Pagrindinis rėmėjas – informacija telefonu 118. Čiagi mano katelė, mano turtas. Mano turtas, aš gyveną likau, tai dabar su kati tik gyvenu. Juodukė katė ir prisiminimai tai visas turtas, ką sukaupiau per gyvenimą, sako maltiečių slogoma Veronika. Prieš metus palaidojo vyrą, vaikų likimas neskyrė, tik kartais užeina kaimynė ar brolio anūkas. Tad dienos bėga vienatvėje, su baime, kad galbūt rytoj nebus net duonos kąsnio. Nu, kaip pasakyti vargingai, dar kai buvom dviese, mes visai neblogai gyvenam, už tai, kad 2 pensijas mums užteka. A dabar, kai aš viena lieku, tai vat, jau liūdniau. Ir man, aš sergu, man cukraligė yra, maistas reikia labai taikytis, reikia viskas brangu. Daugiau nei 1/4 mūsų Lietuvos artimųjų pamiršti senoliai, gyvenantys žemiau skurdo ribos. Tik dalį jų šiandien gali padėti Maltos ordino tarnyba. Kasdien savanoriai veža vaistus ir valgį 500 vienišų ligotų senolių, o laukiančių pagalbos juk daug daugiau. Padėkime jiems jau dabar, skambindami, siųsdami žinutės ekrano apačioje parašytais numeriais. Taigi, Jėzau, kad nereiktų vaistam, tai dar lygiai gyventi būtų lengviau. O kiek tam vaistam reikia? Tai Dieve, tai. Kiekvienas jūsų skambutis gyvybiškai svarbus mums, nebegalintiems net pakilti iš lovos, sako rokiškietė Dalia. Žuvus anūkų vieninteliam maitintojui, Maltos ordinas senutę išgelbėjo nuo bado. Ačiū geriem žmonėm, kad čia išstaroja, kad čia man atvežtų tą maistą, kad nebūdavo nei ką valgyti, nei prašydavo žmonių, atnešdavo. Tai duonas, tai bulvyčių. Buvo labai sunku, Dieve. Sunku priimti pagalbą iš kitų žmonių. Taigi sunku, aišku, taigi tai irgi žmonės aukoja. Šiandien jie yra be galo dėkingi už jūsų paramą Maltos ordinui ekrane matomais numeriais. Visi kartu, seni ir jauni, palengvinkime varguolių vienatvę, o gruodžio 8-ąją, jau kitą trečiadienį, šventinių paramos koncertu, sušildysime kiekvieną vienišą sielą. Labą dieną, ponė Veronika. Labą dieną. Aš atėjau jums padovanoti šaliką nuo Maltos ordino, kad jūs nesušaltumėt žiemoj. Labai ir gėlę ačiū. nuo manęs. Labai ačiū, labai ačiū. Labai ačiū. Nu tai aš kartais va taip galvoju, gyventi man nėra taip labai puiku jau dabar, bet ir mirti nenoriu. Gyventi noriu. Noriu gyventi. Nu kiek galėsiu, tiek